išvarė Vilnių dirbti prosti. Mama, lyg sveika, dar apglėv kranką. Sveiki, draugai ir bičiuliai, jūs klausotės radijos studijos Zip FM, Rolandas Mackevičius čia su jumis. Įdomus jausmas iš tikrųjų patekti, toks jausmas, kad šiandieną mes dirbam ne savo radijos studiją, o kažkur tai svečiuose. Bet panašiai ir yra, pačiam Vilniaus miesto centre, kur prasideda gražiausia, tikriausiai, Lietuvos gatvė, nes neapsipykit, kas gyvena kitose miestuose. Mes esame įsikūrę Kankan pizzerijoje, kuri atsinaujino ir pakvietė mus į svečius. Tai turim dabar čia savo didelį radijo imtuvą, kuriame su didžiausiu malonumu ir dirbame. Na, o pirmadienis nebūtų pirmadienis, jeigu į svečius mes nepasikviestumėm žymių, fainų, reikalingų, įdomių ir jums patiems, aišku, be jokios abejonės svarbių žmonių. Ir šiandieną su manim kartu čia stipriausias tarp galaktikų visų žinomų planetų, tarp ateivių auksinis čempionas ir tarp žmonių visiškas absoliutus pasaulio trilijoną kartų čempionas kaip tave angliškai sako, Žydrūnas Savickas. Big Z dabar sako, Big Z. Iš tikrųjų labai sunku ištart mano vardą. Labas. Sveiki. Kaip nuotaika? Puiki. Tu visą laiką puikios nuotaikos. Valgai kažkas saldainių daug, gal saldumynus mėgsti? Ne, tiesiog yra puikus oras, tai ir gera nuotaika. Tau patinka labiau, kai šilta ar kai šalta būna? O blogoje oro nėra, yra tik tai blogas apsirengimas ir bloga nuotaika. Va, Žydrūnas šiandien atėjo su puikia nuotaika ir aš manau bus nuostabi laida. Geras jausmas būt stipriausiu žmogumi pasaulyje, sakyk, ar toksai du tipo, kur vidutiniškai geras jausmas? Gal sakyčiau geras jausmas, iš tikrųjų, kada dalyvauju varžybos ir laimi, tai yra puiku, būni stipriausias, bet kasdien apie tai nepagalvoju, iš tikrųjų pamiršti apie tai. Bet kai imi šakutę ir jinai susilenkia, prisimeni? Kai susilenkia, ištiesi ir atsimeni, bet kai ištiesi, užmiršti. Klausyk, o turi kažkokių tai specialių įrankių arba specialių kažkokių daiktų, dėl to, negu paprasti, pavyzdžiui, sakykime, silpniai žmonės kaip aš, dėl to, kad juos paėmus, tu visą laiką sunaikiniai, pavyzdžiui, podelį, metalinį tu tik tai naudoji, tarkim. Ne, iš tikrųjų, aš moku apskaičiuoti jėgą ir jeigu aš pakeliu svorį, aš galiu daugmaž kaip svarstyklės pasakyti pusę kilogramo paklaida. Paklaida, nes tu jau tik kiek reikia paspausti ranką, ir dažnai žmonės man sveikinamasi beveik sulaužo ranką, nes nori pasirodyti, kokie stiprus esu. Stengiasi, ne? Kad tu neatskirstum. Klausyk, tu, aš kaip suprantu, dabar esi visiškas absoliutus čempionas, ar... Absoliutus čempionas, laimėjau šiais metais visas svarbiausias varžybas. Ir man priklauso šiai dienai visi titulai, kokie yra galimi galiūnų varžybose. Jėga. Ir Europos čempionas, ir pasaulio, ir Arnold Classic turnyrų nugalėtojai. Fantastika, nes aš visą laiką kaip tik tai įsijungiu Eurosportą, visą laiką rodo tave ir gyrę. Ir aš taip kaip pasižiūriu, tu dar maža to, kad esi pirmas, dar ir esi, kaip aplenki kitus dalyvius vos net dvigubai. Būna taip? Dvigubai gal ne, bet yra rungčių, kur mano rezultatas būna kartais 30-40 kg didesnis negu antroji vieta. Geras dalykas. Tai šiandieną Žydrūnas Savickas visą valandą čia kartu su manim radijo laidoje per Zip FM iš naujosios mūsų vietelės. Labai kažkaip gerai keistai skamba. Tau jauku čia? Jauku, iš tikrųjų gerai. Čia yra ir kokteilių ir visko. Ir gali matyti, va, kas su tavim kartu atėjo, ne? Be abejo, smagu. Aš to einu, sutrinsiu vieną labai gardų kokteilį ir pavaišinsiu. O mes trumpam išsijungiam į reklamą. Ir tuoj kartu grįšime su Žydrūnu išsiaiškinti, kiek jisai gali visgi pakelti daugiausiai kilogramų ir koks jisai buvo vaikystai, kad tapo tokiu stipriu, kuo mama maitino. Kągi, grįžtam atgal radijos studijos Zip FM eterį, jūs klausės laidos radistai ir čia, kaip ir kiekvieną pirmadienį mūsų svečias ir šiandieną stipriausias universijos žmogus iš viso. Jeigu kas nors žino, kas gali jam pasipriešinti, prašau, galite paskambinti 852-4110-10. Bet šiaip stipriausias planetos žmogus, Žydrūnas Savickas. Labas dar kartelį. Sveiki. Kalbėjom dabar su Žydrūnu, kažkaip tai toks lengvas pokalis būna ir atnešė mums čia atsigerti kokteilį. Tai nesu matęs dar, kai vieną kartą vienu gurkšniu per šiaudelį išgėrė šitą visą kokteilį Žydrūnas. Visą laiką taip gurkšnoji. Na, šiaudelis to rasti greitai išsisirbė. Per vieną daugiau. Ačiū, pusę litro. Nu, smagiai, fainai, klausyk. Žydrūnai, tai trumpai tada papasakok, kur tu esi, iš kur kilęs? Aš esu kilęs iš Biržų. Ar tu buvai geras mokinys mokykloj? Neblogas, aišku, apie save sunku sakyt. Bet nesiskundė. Pasau visada geras atrodė, bet šiaip būdavo, kad ir skusdavosi, bet daugiau gal dėl elgesio, bet ne dėl mokslo.
Mokytojai visi šyriai, darydavai nam darbus? Aš mokykloje viską išgirsdavau iš mokytojų ir jam atkartodavau, tai namų darbų nedaug likdavo. Turėjo tokią klausomą atmintį, ne? Jo, klausomą atmintis labai padėdavo moksluose. Geras klausyk. O po mokyklos paskui, kada pradėjau užsiminėti iš tikrųjų kažkokiu sportu? Nuo 13 metų pradėjau užsiminėti sportu, tiesiog šiaip ėjau treniruoklių salę, sportavau. Ir... Norėjau užsiauginti krūtinę, kad mergom patiktų. Sustiprėt, turėt raumenų, tuo metu Švarcnegeris buvo mum idealas. Padaryti iš špagatą, pavyzdžiui, nors? Nepavyko, nedaug trukdavo, bet buvo, nes ir Bruce Lee tuo metu būdavo irgi populiarus. Vandamas. Tai ir treniruodamas ir tokius dalykus, bet vis tik labiau nuėjau į jėgos sritį ir gan po poros metų nuo sportavimo pradėjau dalyvauti varžybas, ar tai pasisuko kelias. Kada buvo tavo pirmasis aukso medalis? Aukso medalio reikėjo palaukti. Po kažkur 2-3 metų varžybose dalyvavimo buvo aukso medalis. Bet tai yra standartiškas dalykas. Aš įsivaizduoju, kaip, pavyzdžiui, būna jaunimas pradeda dalyvauti varžybose ir nusimena iš karto, kaip po pirmų varžybų jam kažkas nepavyksta. Aukso medaliai iškovojami, kaip tu greičiausiai, pavyzdžiui, girdės, jeigu turi kažkokių pažįstamų draugų? Na, žiūrint, kokio lygio varžybose, nu, kas iškovoja ir iš pirmų varžybų aukso medalį, bet... Kai dviese varžybose, ne? Bet, jo, kai trys dviese arba būna sporto šakų, kur daug kategorijų ir vienas būna, tai labai lengva iškovoti aukso medalį. Ir pats esu tokiose varžybose dalyvavęs, nes... Kur savo užsidėjai aukso, sidabro ir bronzas? Kai buvau jaunimo kategorija ir nebūdavo virš 120 kg daug jaunimo, tai ir laimėdavau ir savo kategoriją vienas iš vieno ir absoliučioji vienas iš šimto. Labai gerai. Supratau, bet visgi reikalingas reikalas padirbėti, ar ne? Be abejo, reikia treniruotis ir nieko lengvo nebūna. Ir svarbiausia, kad pirmas nesėkmės užgrūdintų, o ne, žmogus nenusiviltų ir nemestų sportavimo. Jau, tu sakai, užsiminė kelis kartus, apie maistą kalbėjom, apie kultūrizmą. Kultūristai dažnai viens kitam gyrėsi, kiek jie gali stumti nuo krūtinės. Kiek tu gali pastumti nuo krūtinės? Aš galiu 285 kg. 258 sunkvežimius. Ir čia klausia visada, net ir galiu, nu, vis tik tai žmonės, kada ateina į salę, visiems svarbu, kiek spaudi. Nors aš nestreniruoju šito pratimo praktiškai, bet kartais reikia pabandyti, kad žinau. O virš galvos pakelti, kiek galėtum daugiausiai? Virš galvos aš pakeliu 250 kg. Neįtikėtina, ne? Čia yra, aš jau suvantu... Čia yra daug. Čia yra... Tie 285 gulintai, čia nieko nenustebinsi. O 250 virš galvos... Nu, toks keturi aš tapsi. Sėdint yra to, kas niekas negali padaryti. Labai solidu, stipru. Kada tu pradėjai, iš tikrųjų, tu, kaip aš suprantu, didžiausio svorio kategorijoje buvai jau jaunių grupėse, ar ne, pirmutinis? Nuo 19-20 metų jau jaunime buvau pirmas ir iki 23 metų pas mus jaunimas, tai buvau visą laik čempionų ir Europos pasaulio čempionatas laimėdavo medalius. Ir nuo 22 metų tapau ir saugusiu čempionu. Jėga. O tu klausyk, o dabar tokia paslaptį išduok tiem, kas dabar sportuoja, užsiminėja, kur tavo paslaptis buvo? Tu eidavai ir plikom rankom medžiodavai elnius miškuose, ar tave mama maitindavo rimta košė su jautiena? Elniai patys ateidavo, nes bijodavo ir mamai tiesiog lygdavo iškept kotletus. O jeigu rimčiau, tai mama dirbo pieno kombinatė. Tai ten daug varškės buvo, pieno, tai aš naidavau po mokyklos ir privalgydavo. Iš vieno gurkšnio varydavai irgi tokio pieno kibiriuką? Didesnį. Didesnį netgi. Bet tau norėjosi, ar tu žinojai, kad tau čia labai svarbu? Man patiko visada pienas, pieno produktai ir tiesiog mano mamos darbas toks buvo, tai reikėjo valgyti. Jėga, supratau. Bet tu dabar, kalbant apie maistą, vartoji daugiausiai jautieną ir žvirieną. Kokia žvirieną? Šerna ar sezonas? Daugiausia stirniena, elniena, bet kartais šerna, bet tokių šernas gal šiaip šventėm. Visai, o elniena visais pavidalais tas ir karpačio valgo ir steiką ir kotletus. Karpačio valgo, kotletus. Gaminėsi pats? Karpačio pats gaminuos, kotletus labiau žmona. Aha, supratau. Padarome trumpą pertrauką su Žydrūnu Savicku. Prieisim dar truputėlį prie jūsų klausimų. Jūs galite užduoti mūsų Facebook'e po nuotrauką. Na ir taip pat turėsim kelis mitus ir sunkėje užduoti laidos pabaigoje, kur Žydrūnas sakė, kad nu, gal ir nebus tokie sunkėje. Bet aš papasakosiu apie tai vėliau. Kol kas trumpai pertraukai čia Radio Stoties ZPFM tiesiogiai iš Kankan. Mes grįžtam atgal Radio Stoties ZPFM eteryje. Čia su jumis laida Radistai, Žydrūnas Savickas ir Rolandas. Labas, Žydrūnai, ar apsipratai jau?
Taip kaip namuose. Labai gerai. Žydrūnai, turiu kelis labai, iš tikrųjų, baisius mitus apie tave pririnktus iš interneto. Neįsivaizduoju, iš kur čia tokia gali būti. Bet tu man pasakysi, tiesa ar mitas tai yra. Gerai? Pabandom. Tiesa ar mitas, jog tavo asmeninis rekordas McDonald'e yra net 31 suvalgytas cheeseburgeris? Mitas. Suvalgi daugiau? Mažiau. Aš labai retai valgau McDonald'e, vis tik tai valgau... Natural. Natūralesnį maistą. Supratau. Jeigu reikėtų, pavyzdžiui, paimti visą karvę, kiek kurio dalį jos galėtum suvalgyti? Ketvirtį iš vieno prisėdimo? Deja, nesuvalgyčiau ketvirčio. Manau, kad kilogramas mėsos yra maksimumas, ką vienu kartu galiu suvalgyti. Neskaitant garnyrą. Garnyras... Atskirai. Atskirai. Vieną kartą suvalgęs kilogramas teiką, bet nebuvo lengva. Jėga visiškai. Tiesa ar mitas, jog sugebi padaryti visus atsispaudimus? Taip, visus. O spoksojimo varžybos prie statulo tu esi laimėjęs, kiek aš skaičiau. Be abejo. Gerai. Tiesa ar mitas, jog vaikystėje tavo skambutis, stambus sudėjimas tave labai dažnai versdavo jaustis nepatogiai, nes tau sunkiai sekdavosi žaisti indėnų sėlinimo žaidimus. Aš iš tikrųjų daug žaisdavau sėlinimo žaidimų ir indėnų ir šiaip karą žaisdavau vaikystėje, bet aš mokėdavau prisėlinti. Tyliai. Tyliai. Jo. Tiesa ar mitas, jog jau planuoja sekantis savo jėgos iššūkį, kuriame dalyvaus 14 akrobatų bei tankas? Iš tikrųjų, turėjau pasiūlymą tempti tanką visai neseniai. Galbūt tiesa. O tiesioj vietoj ar iš dubės ir pelkės? Be abejo, kai iš dubės ir pelkės, tiesiog per lengva. Labai gerai. Tiesa ar mitas, jog labai mėgsti mažyčius bei švelnius naminius gyvūnėlius ir šiuo metu namuose jau laikai 3 triušiukus bei šinšylą. Šinšylą prieš kelis metus numerė. O turime, kad ir kaip tai skaudžiai skambėtų. Kad ir kaip tai būtų skaudu, jau palaidota, o laikau 2 šuniukus. 2 šuniukus. Jie blino pavydalę ar laksto? Dar laksto. Dar laksto. O tu kaip glostai juos, jie prisispaudžia prie žemės? Jie yra per daug lengvi, kad galėčiau juos glostis. Geras čia. O jie jaučia, aš esu girdėjęs, kad tavo šunis jaučia, kada tu nusičiaudysi ir pabėgi iš kambario. Iš tikrųjų, stengiuosi nečiaudyti namie, nes vis tik tai žemės drebėjimai Lietuvoje yra retenybė. Tai kaip sudreba, tai reiškia, tu nusičiaudėjai. Jo, tai čia scena jau tai buvo. Gerai, pavlojom Žydrūnui Savickui, draugai mano. Yes! Visas kankanas, visą kankantį seriją ploja Žydrūnui Savickui. Apie mitus, tiesa ar melas, iš tikrųjų, daug jų buvo teisingų, ar ne? Aš kaip suprantu, visgi spauda teisybė rašo apie tave. Na, kaip matome, kartais tiesa, kartais ne. Čia kaip nori, tai parašo. O, kalbant apie tavo rekordus, planuoji kažkokį dabar rekordą daryti? Siekti, pavyzdžiui, kaip, sakykime, buvo pasiūlymas kažkoks su tanku. Tu jo atsisakai, kaip suprantu. Aš visada planuoju rekordus siekti, dabar visai neseniai pasakiau 2 pasaulio rekordus. Taip, nu čia tose varžybose. Varžybose, o šiaip vasarą sieksiu 8 Gineso rekordų. 8 net iš karto Gineso rekordų vienu metu bus, ar jie bus skirtingi? Mėnesio laikotarpį, Liepos mėnesį važiuoju į Italiją ir ten sieksiu rekordų. Ar mes galim sužinoti, kokie maždaug tai bus? Tai bus svorio kilnojimo ar... Automobilių tempimo, svorių nešimo, svorių kilnojimo, įvairūs, labai įvairūs rekordai. O tiesa, kad tu iš Vespos motorolerio gali gniuškį padaryti, pavyzdžiui, kaip iš sniego? Niekada neturėjau motorolerio, bet jeigu turėčiau, gali būt, kad padaryčiau. Jėga, aš tai nebejoju, iš tikrųjų. Fainai. Tai padarom trumpą pertrauką dabar ir išsiaiškinsim Žydrūno Savicko, kur galima būtų išmokti to paties, ką moka jisai ir yra kažkokia tai mokykla. Likit kartu su mumis, čia radio stotis Zip FM. 38 minutės po 7 valandos vakaro Lietuvoje, čia su jumis laida Radistai per Zip FM ir svečiuose turime stipriausią universijos žmogų Žydrūną Savicką. Žydrūnai, kelis klausimus iš klausytojų, gerai? Taip. Klausia, tikriausiai bus standartiniai klausimai, kaip tu išsireiškiai, ne? O koks būna pagrindinis klausimas? Žiūrint, kokia auditorija, vaikai tai klausia visada, ką galiu pakelti. Klausia, ar galiu automobilį pakelti. Gali? Ar galiu dramblį pakelti. Ir, žodžiu, tai be abejo, ką galiu. Dramblį irgi gali? Jeigu palystum po dramblių, kilsteltum? Be abejo. O 2 dramblius? Ne, vieną tik. Jėga. O ką suaugė, kas žmogės tavęs klausia?
tai ar irgi dramblį. Švarcnegerį ranką spaust, ar, tai va, ar, toks... ar kai spaudžiu nesulaužau. Va toks klausimas ir yra. Kas buvo tavo galvoje, kai pirmą kartą tau ranką duodamas apdovanojimas spaudė Arnoldas Švarcnegeris, klausė Justas. Jausmas buvo puikus, nes, kaip minėjau jau anksčiau, kad... Užauga. Užaugau su jo treniruotėmis, skaičiau jo knygas, kaip sportuoti, tai buvo vaikystėje mano idealas ir buvo tikrai puiku susitikti su juo, laimėti jo varžybas ir kada jis įteikė prizą, tai buvo viso kulminacija ir buvo tikrai puiku. Po to, aišku, spaudė daugybę dar kartų, bet pirmas buvo įsimintiniausias. Jisai buvo gal pakvietęs tave kokio vakarienės, ar daugiau praleidai su jo laiko, teko tau ar ne? Šiaip nebuvo niekada pakvietęs, tik šiais metais du kartus vakarieniavom kartu, kažkaip taip sutapu. Fainai. Klausė Ignas, Žydrūnai, ką veiki šiaip laisvalaikiu, jeigu nesportuoji? Šiandieną, sakėjai, neturėjai treniruotės, gal kažką veikėjai įdomesnio? Ei, apsipirkinėti, pavyzdžiui. Na, nėra man pats įdomiausias dalykas apsipirkinėjęs, bet iš tikro 2 valandas rinkom šviestuvus namam, tai vat. Dabar toksai hobis, ar ne? Tai vat toksai buvo, sunkus darbas čia, sakyčiau. Įsirengti namus būtent? Jo, nes išsirinkti šviestuvus, tai kai jų yra 10 tūkstančių rašių, labai sunku. O tu renki šviestuvą, ar tu tik tai spalvą parenki? Mes su žmona renkam ir išrenkam geriausia. Žodžiu, pasitarimų būdu, ne? Gerai, klausiu dar vienas bičiulis, Valdemaras vardu, kuo domiesi išskyrus sportą? Ar turi dar kažkokių tai papildomų hobių, kaip žvejyba, kažkoks tai motociklas ar panašiai? Žvejyba būtų puikus hobis, tam neturiu kol kas laiko, jaunystėje žvejodavau, patikdavo, motociklą laimėjau, dar neatsigabenau, tai vat kai atsigabensi turėsiu dar vieną hobį. Šiaip mėgstu skaityti knygas laisvalgiu, kai yra laiko kelionės ypatingai. Gal ką patarsi, kokią esi paskutinį perskaitęs, kur paliko įspūdį? Įvairias skaitau, iš tikrųjų, tai patarčiau kuo daugiau skaityti, nes kiekvienam žmogui skirtingi interesai ir kuo daugiau perskaitys, tuo plačiau masti žmogus. O tu esi strigęs kažkokią nors žanrą, pavyzdžiui, detektyvus arba fantastiką, ar viską ryji? Ne, iš tikrųjų nesu į žanrą. Gera knyga yra gera knyga, bet daugiau dabar skaitau tokias labiau į mokslą, į žmonių bendravimą knygas. Kaip susirasti darų ir daryti įtaką žmonėms? Pakada, ne? Šitas jau senai perskaičiau. Aš ir prieš skaitydamas mokėjau daryti įtaką. Aš net nebijoju, kai tu atėjai, buvo čia šešėlis susidarė, tai vat buvo neblogai. Žydrūnai, dar kitas klausimas. Noriu paklausti tavęs apie papildus, vienas rašomum žmogus. Kaip geriau yra, su papildais ar be? Aš vat bandau priaugti svorio ir niekaip nesigauna man. Iš tikrųjų, tai aš pats prekiauju papildais, Savicko papildai.lt ir tą, ką prekiaujam, tą naudoju. Ir iš tikrųjų, pasiekti ir priaugti svorio be abejo yra sunku, nes reikia labai daug maisto suvalgyti. O tai yra puikus koncentruotas maistas papildai ir iš tikrųjų galima pasiekti greitesnius rezultatus. Aš kažkada tokį girdėjau mitą apie tave, pasakyti tai tiesa ar ne, kai tave maitino vienas iš Lietuvos restoranų tinklų, tu ateidavai ir užsisakydavai 2 sriubas, 2 karštus ir 2 desertus. Aš užsisakydavau 1 sriubą, 1 salotų, 3 karštus ir 3 desertus. Rimtai? Taip, iš tikrųjų buvo puikus metas, kada tas tinklas mane remdavo, jis yra platus ir man visada būdavo paruoštas valgis, tai iš tikrųjų gerai. Labai fainai. 3 karštus. Pavyzdžiui, sakykim, tu suvalgydavai dienos sriubytę, tarkim, ar ne? Čia vietoj arbatos. Tada suvalgydavai kažkokį salotų, kol lauki, reiškia, kad kramsnot. Ir tada 3 karštus, ką? Kievo kotletai, vėdarai ir ciprinai? Pradėdavau nuo vėdarų, baigdavau steikų. Va taip, ane, jėga. Kas tave jaunystėje motivuodavo sportuoti? Padėk jaunimui motivuotis, kažkaip tai prašo Liudvikas. Na, pagrindinis mano motyvacinis dalykas buvo tai, kad aš norėjau tapti stipriausiu pasaulio žmogum ir tikėjau tuo ir ėjau į tą tikslą ilgai. Kartais nusimindavau, nepasisekdavau kažkas, bet visada tikėjau, kad aš tą galutinį tikslą pasieksiu. Ir tuo tikėjau ir manau, kad svarbiausia yra tikėjimas, kad tu gali tai padaryti. Super. Žydrūnai, dar toksai klausimas. Kokį sunkiausią dalyką, daiktą esi iškėlęs? Mes apie svorį jau kalbėjome, čia beveik 300 kg ir stumti ir virš galvos pakelti. O gal tu esi daiktą kokį pakėlęs, pavyzdžiui? Esu pakėlęs, yra tokia rungtis, buvo Ginės rekordas priklauso, tai karuselės besisukančia visą pakelį ir laikai.
Stovi... Kaip London Eye toksai būna karuselė? Iš truputį mažesnė, bet iš tikrųjų tu stovi ant specialių pastolių pastatytų ir tu ją pakeli, nedaug tam pakeli ir turi laikyti kuo ilgiau. Pusę minutės išlaikiau. Labai stiprų. Karuselė pakelė. Na ir paskui pabaiga toksai klausimas iš Edvino. Kaip žinome, esi iš Biržų. Ir kai kada... ir klausimas toksai. Ar pačiam tenka po varžybo atsigerti alaus? Viskį pas tave varžybos labai vyriškos, itin vyriškos yra. Ir po varžybo alučio sukepta duona. Ar tenka išgerti, ar visiškai nevartu alkoholio? Iš tikrųjų, aš nevartu alkoholio ir... Nors ir esu iš Biržų, bet kažkaip nepatraukia manęs alus. Tiesiog. Gerai, tai mes ką, padarom dar vieną trumpą pertrauką. Čia ZipFM studijoje pas mus Žydrūnas Savickas ir pasižiūrėsim, kaip jisai susidaros su sunkiausia pasaulyje užduotimą. Grįžkime atgal į radijos studiją ZipFM ir liko vos 10 minučių iki 8 valandos vakaro. Liko vos 10 minučių, kaip mes galime pasidžiaugti čia Žydrūnų Savickų. Žydrūnai, dabar ta sunkioja užduotis. Aš tave trumpai supažininau, nebaisu? Ne, nebaisu, atrodo, kas čia. Mes kalbėjom... Ne lėktuvą tam. Teisingai. Kalbėjom, kad dabar jam teks pripūsti balioną, pūsti tol, kol jisai tiesiog sproks. Ir čia turim lentelę. Geriausias kol kas bandymas tai padaryti buvo Justino Jankevičiaus, kuris įgyvendino užduotį vos per 8,7 sekundės. Aš tikiuosi, tu padarysi geriau. Man netgi teko girdėti, vat, žino žmonės, kas yra grėlka, kaip čia ta šilta puslė, ar ne tokia? Tu esi pripūtęs taip, kad neįsisproktumėt. Taip, esu pabandęs vieną, tai pakankamai lengvas dalykas, bent jau man. Aišku, balionas čia yra lengvesnis, čia reikia labai greitai pūst, bet grėlka pūst reikia jėgos. Ploja tūkstantis kiniečių Žydrūnui Savickui už tokią įgyvendintą užduotį. Nu tai ką, tu pasiruošęs? Nu tai darom. Aš sakau 3-2-1 ir nuiminėjai laiką, o tu jau daryk taip, kad jisai susproktų. Palauk biškį vieną sekundę. Aš įsijungiu savo laikmatį ir mes galėsime pradėti. Tai kągi, Žydrūnai, 3-2-1, startas! Opa... Nu, Žydrūnas, galiu pasakyti, iš pirmo pūtimo labai solidžiai. Aš pasidengsiu iš karto ir paklausysiu, kol jisai susproks. Jau blogas laikas. Sunku suimti, grėlka lengviau, aš manau. Gerai. O, jūs girdit, kas vyksta, O, yes! Man visą laiką nuėna šiurpas. Žydrūnai, kaip, žinai, kaip būna po sporto varžybų. Tai kas nutiko, kad taip lėtai? Galvojau, greičiau pripūsta išslydo, tai paskui nebebuvo įdomu. Pradžioj išslydo, ne? Jisai toksai nepatogus. Ta grėlka paėmė už kaklo ir viskas vyksta. Jo, ten rimtas paėmimas. Faktas. Tai galiu parodyti laiką ir supažininti. Žydrūnas Savickas, stipriausias pasaulio žmogus, įputė balioną į kolą jis susprogo per 26,96 sekundės. Yes? ABHS. Labai gerai. Plojimai dar kartelį. Žydrūnai, nuostabus laikas buvo šis pirmadienis kartu čia su tavim. Ačiū labai, kad tu radai savo įtemptam grafiką, paukoji savo treniruotį ir atėjai šiandieną pas mus. Jeigu tau nesunku, linkėjimą palinkėjimą. Jaunimui tie, kas tave, kaip sakant, palaiko, gerbė, skiria tau 2% ir panašiai. Dabar einu į treniruotę ir kviečiu visus jaunimą ir vyresnius ateiti į Savicko sporto klubą, kuris yra Vilniuje, Justiniškėse ir Viršuliškėse. Ir nuo šiandien jau pradėti sportuoti, nes reikia būti sveikesniais, gražesniais ir stipresniais. Stipriausiais. O po to ir stipriausiais. Super. Ačiū tau, Žydrūnai, dar kartą. Ačiū. Tau nuo mūsų dovanų, mes turim, jeigu tu spėjai mėgsti muzikos klausytis. Klausau. Gerai, mes tau kompaktą padovanosim, gal net ir 2 kompaktus tada padovanosim. Tai gerai. Ačiū tau labai, kad apsilankėjai pas mus. Mes persikrūstysim į kitą studiją dar kada nors ir vėl tai pakviesim. Gerai? Gerai. Čia buvo Žydrūnas Savickas, draugai mano. Mes keliaujam į muziką ir grįšim po 8 valandos su skambučiais.